Profesorė Roma Kačinskaitė anksti suprato, kad baigusi vidurinę humanitarinių mokslų studijų nesirinks. Arčiausiai namų, arčiausiai tėčių, tai buvo Šiaulių pedagoginis institutas tuo metu. Atvažiavau fizikos ir matematikos fakultetą ir pasirinkau tuo metu dar pakankamai naują specialybę, tai buvo matematika ir informatika. Aišku, kadangi pedagogams tai ruošia mokytojus, tai čia tolesnėje karjerai nesutrukdė. Vis dėlto būsimoji profesorė išbandė ir mokytojos vaidmenį. Įstojusi į matematikos magistrantūrą, įsidarbino mokykloje. Bet neužilgo buvo pakviesta į matematikos ir informatikos katedrą. Čia dirbantis vilniškis profesorius Antanas Laurinčikas jauną dėstytoją paskatino pradėti rimtą mokslininkės karjerą. 1999 sausio 1-ąją matematikė iš Šiaulių tapo Vilniaus universiteto matematikos ir informatikos fakulteto tikimybių teorijos ir skaičių teorijos doktorantė. Antanas, kaip jis mum liepia jį vadinti tik tai. Tai davė temą, pasakė, na, galbūt pavyks ką nors padaryti, galbūt. Ir, aišku, davė medžiagos. Labai daug skaitimo, labai daug reikėjo savarankiškai dirbti, bet pamažu viskas įsivažiavo. Ačiū vadovui, ačiū Antanui už tai, kad palaikė, nes vis tiek iš pradžių sunkiai orientuojasi, ar tu gerai darai, ar tu iš vis kažkur tai važiuoji pievas. Tai va, toks palaikymas tikrai buvo svarbus. Ir man atrodo, visi Antano mokiniai, tame tarpe ir aš, mes įgavom. Turiu pasakyti, kad buvau pirmoji doktorantė atvykusi į matematikos doktorantūrą Vilniaus universitete, kuri baigė ne Vilniaus universitetą, bet Šiaulių pedagoginį institutą tuo metu. Praminėt kelią kitiem ir taip, kitom. Taip. O kelią praminti tikrai reikėjo. Reikėjo nugalėti ne tik sostinės kolegų aroganciją, bet ir įrodyti, kad moteris matematikė gali nieko nenusileisti vyrams. Čia, man atrodo, yra ta pati problema ir ne tik Vilniui, ne tik Kaune, Klaipėdoje, bet ir mūsų universitete. Šiuo metu kartu su technologijos fakulteto ir lyčių studijų centru profesorė Šidlauskienė vadovauja. Mes vykdom projektą Integer, tai reiškia institucinė kaita siekianti gyvendinti vyrų ir moterų lygybę moksle. Tai pažiūrėsim, kaip mums seksis. Idėjų turim, minčių turim, na, o kaip priims jas, pažiūrėsim. Romos Kačinskaitės daktaro disertacijos tema ne matematikų skamba itin egzotiškai. Roma juokėsi, jei bandytų aiškinti, užtruktų gerą paskaitą. Tema buvo diskrečios ribinės teoremos maksimuoto zeta funkcijai. Na, skamba tikriausiai ne matematikui pakankamai siaubingai, bet kai pradedi gilintis, pirmiausia pasidaro įdomu. Toliau, o ką dar galima padaryti, ką galima kitaip padaryti ir ką galima pagerinti. Jau labiau, kad diskrečios ribinės teoremos, tai buvo visiškai naujas dalykas kaip objektas. Tai čia taip pat smagu būti pradininkė. Koks tas matematikos pasaulis, kuo jum imponavo? Tai yra tobulai tvarkingas pasaulis. Tai yra, tu žinai, kad galioja tam tikros taisyklės. Ir tu jų turi laikytis. Kitas dalykas, galbūt, kad matematikai yra tokie žmonės ir pati matematika, kuri mėgsta tik konkretumą. Ir va tai patraukia. Pradėjus gilintis į naują sritį, pirmiausia reikia užsispyrimo. Užsispyrimo ir noro peržengti tą barjerą, kada nuo nesuprantu pereit prie suprantu. Roma, dažnai sakoma, kad matematikai ir fizikai taip pat yra labai kūrybingi. Taip, tai savaime aišku, nes tu negali tiesiogiai perkalt vieno modelio į kitą aplinką. Vis tiek tu jį turi keisti, tu turi modifikuoti, kad ir tos pačios, mano baisiai minėtos ribinės teoremos. Tai yra vėl savo sąlygos, tu turi sugalvoti, kaip jas išpildyti,
ko dar pareikalauti, kad būtų viskas tvarkoje. Tam, kuris baigė matematiką, ar lengva gauti darbą, pavyzdžiui, kur tada... Na, mano žiniomis, kad matematikai darbą randa visada. Jis sugeba susidėlioti prioritetus, sugeba atsirinkti, kas yra svarbu, ir sugeba pateikti kitam. Matematikai kuo puikiausiai gali dirbti nuo bankininkų iki šaunių vadybininkų. Beveik prieš metus Romai Kačinskaitei suteiktos profesorės pareigos. Nuo apgintos disertacijos iki profesorės pareigų 10 intensyvaus darbo metų. Aš sakyčiau, tai yra dar vienas nuėtos etapas. Garbi? Kokia garbi? Nuo to, kad aš tapau, turiu, einu profesorės pareigas, niekas nesikeičia. Kas studentai kreipiasi profesorė ar nesikreipia? Studentai pas mus labai šaunus mūsų MIFO, tiesiog dėstytoje. Be tų visų žinių ir ką mes jiems norim naują suteikti. Tiesiog noris, kad jie pajusų, jog jie pakliuvo į aplinką, kurioje gali laisvai bendrauti. Kad jie įgautų tų ir bendravimo, ir komunikavimo įgūdžių, ir netgi, sakysim, tam tikrą prasme, ir estetinių kartais įgūdžių, nes viską pasitaiko. O matematikos vieta kur tada? Tai per matematiką kuo puikiausiai šitą galima perteikti. Praėjusį rudenį stažuotės Japonijoje metu Romai Kačinskaitei teko bendrauti su Nagojos universiteto magistrantais ir doktorantais. Skaičiau paskaitą magistrantam ir doktorantam. Tai buvo absoliučiai nauja patirtis. Buvo malonumas, nes studentai klausė. Jie pastebi kiekvieną tavo netikslumą. Seka, ką tu sakai, ką tu rašai, ir iš karto, jeigu kurioj nors vietoj neaišku, būk geras, atsakyk. Labai atidus, dėmesingi. Atidus, dėmesingi, ir tikrai man buvo malonu skaityti paskaitą. Į 3 savaičių stažuotę Japonijoje Roma pakvietė Nagojos universiteto profesorius Matsumoto. Mano disertacija buvo skirta Matsumoto zeta funkcijos reikšmių paskirstimo tyrimai, tai skrydžios ribinės teoremos. Tai atvykti į Japoniją mane pakvietė būtent Koji Matsumoto, tai yra šitos mano nagrinėtos funkcijos autorės. Ir dėl to man tikrai labai malonu, tai yra toks. Tai mes mėginom kažką tai bendro, ne kažką, bet bendro padaryti. Ir tikiuos mums pavyks iki galo išspręsti tą problemą. Matematikė iš Lietuvos didžiulį įspūdį padarė Japonija ir šios šalies žmonės – tvarkingi, darbštus, draugiški ir labai mandagus. Tiesiog jų kultūriškai, istoriškai susikloščiusios tradicijos. Ir tai yra visiškai natūralus dalykas. Tarkim, pas juos yra visiškai nepriimta paduot. Kad ir tų pačių pinigėlių atsiskaitant vieną ranką. Tai yra nepagarba. Jie duoda abiem rankom. Sauja, iš tiesa. Mes sakysim, jeigu aš norėčiau paduoti, tai būtų taip. Patikėkit, tu jauties pagerbtas. Ten turbūt jau principai apskaitai tas tikslumas, švara, tvarka. Tai yra kažkas nepakartojama. Vėl paprastas pavyzdėlis. Metro, ar ne? Metro linija tau pažymėta, kurioje vietoje sustoja vagonas. Ir pažymėta, kur to vagono duris. Tai žinokit, toj vietoj duris ir atsidarys. Tačiau dar kas įdomu, į metro traukinuką įlipant sustoja eilė. Eilutė tvarkingai. Atvažiavo metro, durytės atsidarė, iš vidaus išlipo, visi tuk ir sulipo į vidų. Niekas nesiveržė be eilės. Jokių stumdymųsi, grumdymųsi. Roma sužavėjo ir japonų virtuvė. Japonijoje ji pamėgo gerti žaliąją arbatą. Grįžusi namo, Roma arbatą ruošia taip, kaip ją ruošia japonai. Pirmiausia yra užvirinamas vanduo. Po to
pašildomas indas, į kurį bus įdedama ta žalia arbata, ir pašildomas puodelis. Vanduo, na, apie 90, turi būti pravėsęs jau. Ir tada užpilamos arbatžolės ir tik tada po 3 minučių pateikia. Aišku, ten jų arbatinukai yra specifiniai, tokie pritaikyti tai žaliai arbatai. Ir gerima iš mažų puodelių? Gerima iš mažų puodelių.